Sveiki, jūs žiūrite laidą Įžvalgos. Ir šiandien mes kalbėsime apie vieną opiausių ir svarbiausių problemų – energetiką. Siekime energetinės nepriklausomybės, tačiau kaip ji galima, jei mūsų tikslas integruotis į vakarų sistemas. Be to, visi puikiai žinome, kad mes neturime nei savų dujų, nei savos naftos. Todėl galbūt geriau yra kalbėti apie energetinį saugumą. Tačiau iškyla klausimas, kas tai yra. Ar naujai statoma atominė elektrinė padidins mūsų saugumą ar ne? Kylančios šilumos ir benzino kainos didina mūsų saugumą ar ne? Pateiksime du požiūrius į šią problemą. Šiandien labai daug kam iškyla klausimus, o ką ruošia, kokius planus kuria dabartinė valdžia energetikos srityje. Tai paaiškinti pakvietėme Seimo atominės energetikos komisijos pirmininką Roką Žilinską. Sveiki gyvi. Labas vakaras. Pradėkime mūsų pokalbį nuo to, kaip jūs suprantate, kasgi yra tas energetinis saugumas arba energetinė nepriklausomybė. Kas tai yra? Paaiškinkit žmonėms. Vertėtų pradėti nuo seniai ir poteriai išmoktos tezės. Mes esame visiškai priklausomi nuo vienintelio išorinio energijos išteklių tiekėjo. Niekam nepaslaptis, kas yra tas vienintelis tiekėjas. Taip. Tai yra Rusija. Taigi paskelbė politinę priklausomybę. Energetiškai mes vis dar esame visiškai priklausomi nuo senojo buvusiojo didžiojo brolio. Tai mūsų tikslas yra nuo jo atsijungti. Ne atsijungti, o užsitikrinti savo pasirinkimo galimybę. Dėl to nereikia nepriklausomybės strategijos ir energetinės nepriklausomybės suprasti kaip po laidų vamzdžių nukarpimo kelių uždarimo. Mums reikia laisvės rinktis. Tai yra nepriklausomybė. Nepriklausomybė rinktis, garantuojanti energetinį saugumą. O kaina į tą energetinį saugumą įeina, nes jeigu rinktis... Būsime priversti rinktis iš brangių resursų, nes štai, sakykime, apie šildymas, tarkime, mes mokame labai brangiai. Elektros kaina, kokia bus po keletos metų ar tolimesnėje perspektyvoje irgi nežinoma, tai ar kaina įeina į energetinio saugumo sudedamąją dalį? Tiekėjų konkurencija savaime nustatys sąžiningą kainą. Kokia jinai bus, sunku prognozuoti, kiek mes po 10 metų mokėsime už dujas, kiek kainuos elektra po 10 metų, tai yra prognozuojama. Bet iš esmės tos prognozės priklauso nuo energijos išteklių kainos, ar netiesa. Bet mes dabar mokame, tarkime, už dujas mokame brangiausiai Europoje. Už tai, kad mes esame energetinė sala, mes neturime iš ko rinktis ir tas vienintelis tiekėjas diktuoja savo sąlygas, nes jis neturi savo kitų konkurentų. Gerai, vėlgi dabar prie atominės elektrinės. O reikia mums naujos atominės elektrinės, jį padidins mūsų saugumą? Šventai tikiu, kad taip. Kokiu būdu? Jinai mus visų pirma iš elektros energijos importuotojos padarys 100% apsirūpinančią elektrą valstybę arba net elektros eksportuotoją. Mums reikia bazinės tinklo apkrovos ir ją geriausiai užtikrintų atominė elektrinė. Juo labiau, kad mes turime visą reikiamą atominį elektrinį funkcionuoti infrastruktūrą, kuri buvo sukurta Ignalinos atominė elektrinė. Jos vertė preliminariais skaičiavimais yra apie 7 milijardus litų. Tai jeigu mes neturėsime atominės elektrinės, visa ta infrastruktūra nuisvės, tiesiog surūdys. Taip, bet ar bus pigesnė elektra, kai mes pasistatysime atominę elektrinę? Tikrai nebus brangesnė. Gerai, o tada vėlgi norėčiau paklausti, o už ką bus statoma atominė elektrinė? Už kieno pinigus? Už regioninių partnerių – Estijos, Latvijos, Lietuvos, Lenkijos ir strateginių investuotojų lėšų. Ar yra teisybė, kad šiuo metu Seime yra tam tikri, bent jau pasvarstymai, kad valstybė turi suteikti garantijas tam strateginiam investuotojui? Garantijos tai reiškia tai, kad bus statoma už mūsų visų vartotojų pinigus. Yra ir toks finansavimo variantas. Galutinis finansavimo modelis bus apspręstas derybose tarp regioninių partnerių ir strateginių investuotojų, Hitachi GE. O kol kas apie tai kalbėti dar anksti. Bet tai yra labai svarbu, nes jeigu finansuos, bus, saky,
valstybė priims savo įsipareigojimus, tai reiškia, kad šį projektą finansuosime mes visi. Tai aš, jūs ir visi mūsų šiuo metu žiūrintys žiūrovai. Tai reiškia, kad elektros kaina ir kiti energetiniai ištekliai, jie tiesiog bus, jie pabrangs, nes tai bus finansuojamas atominės elektrinės statybos. Tai ar ne per brangį, ar čia nepanašu į antrą Viljamsą? Gerbiamas kolega, tai yra, mano supratimu, labai siauras požiūris. Aš klausiu tiesiog. Bet pasvarstykime. Tai. Šiuo metu mes finansuojame Gazpromą. Atominė elektrinė kainuoja maždaug tiek, kiek per 10 metų mes sumokame už dujas Gazpromui. O atominės elektrinės veikimo laikas skaičiuojamas maždaug 50-60, o gal net ir daugiau metų šiuolaikinės technologijos leidžia eksploatuoti branduolinę jėgainę. Tai ar mes įsipareigojame metų metus mokėti kaimynų monopolininkui už dujas, ar tiesiog šiek tiek susiveržę diržus, šiek tiek kalbu. Nes yra paskaičiuota, kad finansuoti strategiškai svarbiems energetikos projektams reikėtų elektros energijos kilovatvalandės kainą padidinti maždaug 0,8 cento. Manau, kad kiekvienas Lietuvos pilietis, kiekvienam Lietuvos pilietis. Bet ar tikrai taip, nes jeigu apie kokias mes kalbame sumas, sakykime, jeigu kiek reikės 10 milijardų, 20 milijardų, 30, 40 milijardų, kiek? Yra paskaičiavimai, kiek kainuos ta elektrinė? Elektrinė? Taip. Atominė jėga. Taip, taip. Tai vis dar yra derybų objektas. Paprastai, galiu pasakyti, branduolinis reaktorius pasaulyje kainuoja nuo 3 iki 5 milijardų eurų. Kokia bus šio kaina, tai yra dar derybų klausimas. Gerai, tada paklausiu, taip, ar mes sugebėsime pastatyti atominę elektrinę ir aš turiu omenyje tai, kad mes panašu nelabai sugebam uždaryti senos. Aš turiu omenyje visus skandalus, kurie iškilo pastaruoju metu. Matot, kame dalykas. Grįžkime prie pirmojų jūsų klausimų. Mes esame visiškai priklausomi nuo vienintelio išorinio energijos išteklių tiekėjai. Taip, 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 dėl to nesiginčiu. Ta prasme, mes vis dar esame energetiškai buvusios imperijos dalis. Taip. Ir karai, karai, leiskite truputėlį ekskursą. Prašau. Istoriją. Karai šiais laikais šiuose platumose nėra kariaujami tankais. Jie yra kariaujami energetika ir propaganda. Taigi, tasai vienintelis išorinis, neįvardinkime, energijos išteklių tiekėjas padarys Rusija, viską. Ko čia bijot? Viską. Rusija padarys viską, kad tos priklausomybės mes nenusikratytume. Ir mano supratimu, didelė dalimi Ignalinos atominės elektrinės uždarymas yra diskredituojamas būtent tos šalies. Niekam nepaslaptis, kad ta šalis valdo Nukemą, kuris ir yra didysis mūsų nesklandumų kaltininkas uždarant Ignalinos atominę. O ar tiesa, kad mes patys, Lietuva, gali visus darbus padaryti be Nukemo? Visus uždarimo darbus aš turiu omenyje. Mes turime puikių specialistų. Mes turime puikių vadybininkų. Taip. Na, dėl vadybininkų klausimas, nes ta situacija yra dabar nesuvaldyta. Nesvarbu, kokios išorinės priežastys yra ar nėra. Mes turime puikių vadybininkų, galbūt. Jų nėra tenais. Konkrečiuose postuose atsirado net tie žmonės. Apie tai gal reikėtų diskutuoti. O jo pasirinkimas laimėjo konkursą. Tik tai tie, kad tos sutartys buvo sudarytos, visiškai neišmanant Anglijos teisės, pagal kurią tos sutartys buvo sudarytos. Tos sutartys yra žeminančios Lietuvą. Lietuva yra tarsi trečio brolio pozicijoje. Bet štai dabartinė valdžia jau 3 metai, kaip yra užima postus, buvo galima per 3 metus tikrai daug ką pakeisti. Sutinkate su tuo? Aš pats mačiau, turint galvoje Ignalinos atominės elektrinės uždarimo projektus, tą pažangą, kuri buvo pasiekta. Projekto B1, tai yra laikinosios panaudoto branduolinio kuro saugyklos, baigtumas dabar yra 97%. Tuo metu man prieš 3 metus pradėjus eiti atominės energetikos komisijos pirmininko pareigas, aš mačiau tik tai iškastą duobę. Pažanga yra didelė. Dabar iki 100% baigtumo tai reikia išspręsti 1, 2, 3, 4 techninius klausimus. Sprendimo būdai jau yra žinomi. Tai reikia priversti rangovus tuos sprendimus įgyvendinti. Gerai,
O štai Rusija, ne, apie kurią mes kalbėjome, kad ji nenori, kad mes turėtumėm atominę elektrinę, kaišioje pagalius į ratus, o štai jie pastatys savo atominę elektrinę Kaliningrade. Jeigu labai norės, pastatys, tik tai klausimas, kam? Iš pradžių buvo teikta, kad ta elektrinė yra reikalinga pačiam Kaliningradui, nors tą pačią akimirką, kai jinai pradės veikti, kiekvienas jos pagamintas kilovatas bus per viršinis. Tada jie pradėjo kalbėti, kad galbūt eksportuos dabar Vokietijai, paskelbus, kad jinai uždarys visą savo atomines iki 22-ųjų, ar ne. Rusai sako, kad tenais atsivers tiesiog aukso kasyklos kaip eksporto rinka. Bet pastatę atominę elektrinę tiesiog neturės kur padėti tos elektros, nes Kaliningradą su aplink jį supančiu pasauliu tai jungia dvi 330 kV linijos su Lietuva. Taigi, rusai pasistato atominę elektrinę Kaliningrade ir mums tieks pigi elektrą. Kitas klausimas, ar visada jinai bus tokia pigi? Kai tik monopolininkas pajus, kad jo klientas neturi kito pasirinkimo, ar jisai laikys tą mažą kainą? Na, mes turėjome atominę elektrinę ir ją žymiai pigiau pardavinėjome Baltarusijai ir ją už pigesnę kainą, negu ją pardavinėjome Lietuvoje. Už tai, kad elektros energijos sukaupti neįmanoma. Na, tai štai... Nekalbėkime apie elementus, kuriuos mes dedame į vaikiškas mašinytes, barzdaskutės, taip. Sukaupti neįmanoma. Taigi nepanaudota elektra šiaip kainuoja 0 centų. O mes jos ją pardavinėjome po 6. Tai gal ta pati situacija bus ir Kaliningrade ir to reikia pasinaudoti? Mano klausimas būtų, prie ko aš lenkiu, ar atominės elektrinės statybos Kaliningrade yra prieš Lietuvos interesus? Jeigu... Mūsų interesas, mes suprantame kaimynų norą apsirūpinti elektrą, galbūt ją eksportuoti, tik tai reikalaujame, kad atominė energetika būtų plėtojama laikantis visuotinai pripažintų branduolinės saugos standartų. Nėra rusiškų, nėra lietuviškų, nėra amerikietiškų standartų, yra visuotinai pripažinti standartai. Prašau, bet prieš metus Maksimas Kozlovas, Kaliningrado atominės elektrinės projekto plėtotojos bendrovės vadas, man yra pasakęs, mes ten esame suinteresuoti infrastruktūros plėtra. Ką tai reiškia? Kad savo jėgainės pagamintą elektros energiją jie ketina eksportuoti per Lietuvą į aplinkinės šalis. Tai reiškia, jie norėtų sustiprinti jungtį Kaliningradas Lietuva, prieiti prie Kruonio elektrinės, kuri rezervuotų avarijos išsijungimo atveju Kaliningrado atominės elektrinės galės, prieiti prie mūsų tiesiamos jungties Nordbalt su Švedija, prie mūsų planuojamos jungties Litpolink su Lenkija. Tai yra taip, mes jiems pastatome infrastruktūrą, jie savo pasistato atominę elektrinę, jo, mes už savo ir Europos Sąjungos pinigus pastatome infrastruktūrą, jie pastato atominę elektrinę ir sėkmingai mūsų infrastruktūra naudojamas. Mums tarsi ir atpuola reikalas statytis pas save atominę elektrinę. Tai ar čia ne tos pačios imperinės ambicijos, nuo kurių mes mėginame išsisukti? Bet ar ne ta infrastruktūra mes šiuo metu ir kūrėme Kaliningrado atominiai elektriniai? Ne, tą infrastruktūrą mes kūrėme atominiai elektriniai, kuris stovės Lietuvoje ir gamins elektros energiją čia. Jūs tuo tikrai įsitikinęs? Kitaip manęs čia nebūtų. Ką, dėkoju už pokalbį. Dėkoju. Ačiū.